Kągi, turime Audi coupe, dėja ne quattro, bet 2.2 turbo. Ir čia dalykai visokiai vyksta. Nu, esmė, kad buvo restauruota, čia netvarkyta ir nepabaigta, nes ten užtarmozino dėdė kažkoks tai. Tai atvarė pas mane. Pagrinde mes, žodžiu, rinksim variklio skyrių visus dalykus. Variklis, man atrodo, čia neoriginaliai buvęs. Tai žodžiu, tokius dalykus čia kaip kuros lygio reguliatoriai, pusašius suburti reiks ten irgi, kad tiktų kažką, interkuleris, nu, dalykai visokie, o šiaip plius minus ten po kapotu turbina, viskas ten yra originalu. Dampaipas originalus čia irgi, tai tiesiog turėtų kaip ir tikt viskas. Vairuotraukę ten reikėjo palenkti, nes nepraėjo pro wastegate tą originalų balvoną. Na ir čia važiuos ant Vemso, be jokių ten tų krabų nesąmonių srauto matoklių. Tai uždegimo ritės žodžiu susidės, purkštukai normalūs. O visa kita, nu, ta prasme, toksai kaip ir originalus etapas, tik tai sumodernizuotas. Taip panašiai kaip pas mane 30, tik tai žodžiu, čia kiti dalykai. Tai irgi čia nebus arklių kažkokia krūva, bet bus aišku daugiau negu originaliai. Tiek kiek čia ta turbina tempia, nežinau kiek jinai čia tempia veža. Turėjau padaryti, man sakė, turėjau padaryti per metus, plus minus sutarę, o padarė, tiksliau, nepadarė per 3 metus ar kažkas tokio. Tai jo, žodžiu, klasika. Ir atvarė man atralo iš viso be vairo, nu, nepajungę vairo traukių su ratais, kuriuos reikia spardyti, kad riedėt. Tai, žodžiu, tokių visokių niuansų, tai greičiau tiesiog pasijungim, kad išeitų stumdyti. Ir dar aš mačiau, kad čia nėra pusašių. Tai kai nėra pusašių, rato guolis nieks jo nelaiko ir reiškia, dabar jau matosi, kad išvirti ratai priekį, tai reiškia, guolis yra pusiau užsimontavęs. Greičiausiai čia nauji guoliai dėti, stupicos kitos, man atrodo. Šiaip, aišku, reikės ten su tais pusašiais, nes čia kažkas tai greičiausiai netiks. Tai va, tai dabar ką mes viską išsikuisim, sužiūrėsim, kur, ko, ką mes čia turim, žodžiu, reikia... principas surinkt pažiuoklę, kad jinai riedėtų, stabdytų ir kad variklis, nu, taip sakant, viskas ten būtų surinkta, galima būtų provodkę padaryti ir kurt. Daktaras atvarys, provodkę padarys, ten žodžiu viską ir važiuos. O čia visa kita salonė dalykus, tai jau ten dasirinks toliau. Tai va, visoko čia šroto vyra, ko reikia, ko nereikia. Biški čia kažką taip pasirūšiavom, prasimėtim, ko tikrai nereiks ir ko gali reikti. Tai, žodžiu, dabar apsistojom ties map sensorium, kurį mesim vietoj šalto kūrimo purkštuko, kur originaliai buvo toks dalykas. Tai vietoj jo tiesiog į tą pačią vietą map sensorius dėsis. Kad čia įgyvendint šitą reikalą, tai reikės storesnio žiedelio ar kažko tai, kad, reiškia, nesimakalotų, nes skylė čia per didelį biškį. Ir dar skylės pačios prisukimo šiek tiek netitinka. Tai išmušim šitas metalinės įvorės. Daktaras, kadangi jų darės čia ne vieną šitą variklį, tokį turbavą, tai žodžiu, susakė maždaug ką dėti ir turi tikt. Žiūrim, kaip čia reikalai su purkštukais. Nu, čia kažkokį naują jie sudėti. Reilas, aišku, čia neoriginalus. Nėra jo tvirtinimo, kažką reiks sugalvoti. Manau, kad nusiimsim kolektorių įsirbimo, bet kokiu atveju jisai neprisuktas ir be tarpinių. Ir žiūrėsim, kaip čia galima pritvirtinti tą reilą. Koks įdomus išmetimo kolikas čia pastatė du. Čia tokia jungtelė padaryta, aišku, kad neįtrūktų kolektorius. Bet kitas dalykas, tai čia tie vamžiai taip išvedžioti kažkaip įdomiai, žodžiu. Ratais kvadratais vaikščioje. Čia, aišku, wastegate'as, kai yra krašte, tai matyti dėl to. Kaip ir čia eina iš to penkto cilindro viskas supranti, čia iš ketvirto eina susijungia kartu su trečiu, bet kartu iš wastegate'o turi ir atgal praeit kažkaip čia susivienodinti, taip, jo. Na tai bandysim sumest pusašius, nežinau, čia šiaip pažiūrėjus. Panašu, kad turėtų čia kaip ir viskas tikti, nes atrodo, žiūrėjau na dieną, kad šlicai tinka. Ai, nors gerai, šitų pusašių netinka šlicai. Šlicai tinkantys yra čia ir turbūt reiks šitą užpresuoti vietoj dabartinių, ten tų gaidžiukų. Tai ten, na jo, reiks žodžiu, visi matot, pažiūrėt guolį, turbūt reiks kitą perpresuoti tiesiog. Tai dabar reikia tiesiog susirasti, kaip čia kas. Ir dar prieš tai įsimest šitą pusę šį pažiūrėti, ar ilgis geras ir šitas, ir nu, abi pusės reiškia. Jeigu ilgiai geri, tai jo, tada tik tai reikia šitą suburt, kad jis atsidurtų čia.
Na ir panašu, kad pas aš jų ilgiai tinka, abu čia jie susideda, viskas to atrodo vietoj. Tai tiesiog, ardysim dabar. Žiūrėsim, matuosim, kaip ten, ko reikia, kad sudėti tuos galus. Vienas dalykas, tai čia grybai kažkokį tai sugalvojau uždažyti šitas vietas, kur presuojasi guolis. Irgi reiks viską nugramdyti. Čia biškį pasiknysim, nes čia kiek matau yra milteliniais dažyta. Nu ir dar vienas bairis, tai šitos žodžių granatos vidinės buvo kažkaip tais įmerktos į smėlį, turbūt prie jūros specialiai nuvažiavo. Ir reikia jas visas išardyti, išplauti, išvalyti ir vėl iš naujo surinkti tepus. Rankėjomis visokius dalykėlius, kurių reikia, tai buvom iki hidroskandų nuleikę, pasiėmėm čia va tokius reguliuojamus. Nu, reiškia, galima kampą, kaip nori, pasireguliuoti ir tada užkontinsiu veržlę kampus reivų padavimo ir grįžtamo. Taip pat čia štuceriukai, užsideda žarnelį kūro, užsidės kamučiukas ir bus ledas. Tai čia originaliai dar buvo toks manžetukas, bet šitam realiai nėra grivelio tam manžetui, tai sandarinimą reikia kitaip padaryti. Darysim ant sreigių klijų tiesiog, išėmėjau čia va tą manžetuką. Na ir dar tą štucerį patrumpinau, nes tokio ilgo jau nereikia, čia hidraulinis štuceris. Mes dėsim tiesiog su chomučiuku. Pats reilas visas sumodintas, viskas čia veikia, prisuka, prisitvirtina, viskas tinka. Galima bus dėti į vietą, viską čia užkontrinsiu sukti. Dar paėmėm iš hidroskandų šitos izoliacinės juostos, nu reiškia nuo karščio, nes pliusinis laidas labai čia linksmai eina šalia išmetimo, nu grinai čia išmetimas praeina, nežinau, keli milimetrai. Tai užmausim šitą dalyką. Su rato guoliais, tai čia yra linksmybė, ta prasme, ant kiek aš supratau, Vageno grupė yra nelegolendas. Ta prasme, nieko tu nesukeisi, nieks netinka, visur viskas skiriasi. Nu, esmė tame, ką aš turiu galvoju iš vieno modelio į kitą, ten jeigu nori kažką įdėti. Pavyzdžiui, čia pusašiai yra, kiek jis aiškinau, Audi 100, šitos pačios, kur ir variklis išimtas, B2 kėbulo, jeigu čia nemaišau, bet kažkas tokio. Ir reiškia, granata šita yra su plonesniu šito šlicų reikalu, aišku, šlicų irgi mažiau ir netinka į tą stupicą, kuri yra, stupica yra nuo, man atrodo, Audi 80B3 iš naujesnės, jeigu neklystu, kažkas tokio sakė, nes ir čia žiūrėjau pagal šitus panašu. Tai automatiškai čia jau netinka pusašis. Tada turim šitus, kurie buvo čia jau pridėti mašinoje, kurie neaišku, iš kur yra, nes mėga tinka šitie šlitai čia. Šitas diametras, va, šita vieta yra ta pati, tai kaip ir labai būtų faina, bet Vagenas sugalvojo vagenišką dalyką ir padarė guolį skirtingų diametrų, ta prasme, ši čia yra viskas lygu. Tada jie sugalvojo, kad davai padarom kitaip. Čia žodžiu, šita vieta yra 39, o apačia yra 41. Tai ši čia yra 39 lygu, o va ši čia yra tas bairis. 39, o ten žemiau yra kiem vienas, kadangi nenuimta ta guliavietė, tai nesimato, bet esmė, kad yra laiptas. Kodėl tai padarė? Nu, nesvarbu žodžiu, esmė tame, kad yra taip. Tai netinkant šito, nes ta vidinė guliavietė, žodžiu, nu, nesilaikys, nesitvirtins. Tai bandžiau visokių modelių žiūrėti, galbūt yra ten kažkoks tai guolis, kuris tink. Tada tas, kuris čia tinka, guolis, kur vidinės guliavietės yra vienodos, tai jo yra guolio jau išorinis diametras per mažas ir jisai į stupicą, nu, nesipresuoja, o įkrenta. Tai vėlgi ne variantas. Tada buvo guolių parduotuviai. Guolių parduotuviai nieko neturi, to prasme, jie aplamai tokių nesąmonių, kad skirtingi diametrai nelabai matė, sako, na, aišku, ten jie universalus, tai guoliai, bet žodžiu, smėtame, kad sugalvojau Vagenas šiaip savo tokį dalyką ir padarė problemą. Aišku, niekas čia neplanavo, kad svapins čia kažkas tokius dalykus, bet smėtame, kad be reikalų visiškai. Čia yra vidus kiam vienas, o ten yra vidus 39. Tai ką aš priejau kokių variantų, tai arba važiuot pas tekintoje ir 1 mm įvarę padaryt, kad reiškia jinai užsipresuotų ant šito gaidžiuko ir tada jau ant jau presuosis tas guolis.
arba tiesiog toks dalykas, kuris turėtų veikti. Nusiperkam 4 guolius, išimam šitus didesnius, nu reiškia, kiam vieno vidus reikalus, paimam kitą guolį, išimam iš jo 39 tą šitą reikalą, tada jį įdedam šičia ir gaunasi lygus 39 iš abiejų pusių. Tai čia yra mano geriausias, protingiausias sprendimas, tai šitaip išsprendžiam. O šiaip, kaip sakiau, nieks netinka. Jeigu paimam šitą, kur įsipresuoja į tą stupicą, viskas balton, ten žodžiu viskas, ir tada paimam granatą Audi 80B3, tada jos vidinė išlica irgi skiriasi nuo šitų ir neuždėsi ant šito pusašio. Jeigu paimam Audi 8B3 pusašį, netinka vidinė granata, nes jinai yra mažesnė ir kitokių variantų irgi nėra. Ir vidinė išlica taip patinka, nes šitos negali uždėti vidinės granatos ant Audi 8 irgi. Ir lygiai taip pat atvirkščiai. Nu žodžiu, esmė, kad visur po vieną šlicą daugiau, mažiau, lyg tai šlicų, jei neklystų, tiek pat yra, bet čia iš šitos granatos yra fiksavimas su žiedeliu iš, nu reiškia, iš šitos pusės, čia vadyta griuvelį įkrenta, o paskui jau sekančių, naujesnių, yra užsideda čia žiedelis ir jisai fiksuojasi tiesiog užsikala, nusikala. Tai vėlgi negali sumainyti, ne, nors ir šitie dantukai viskas atitinka, užsimauna jinai, bet jinai nesifiksuoja, nes fiksavimas kitoje vietoje. Tai vėlgi nebent čia gruvelį daryti. Nu, esmėtame, kad visur, kur be pažiūrėsi, padaryti mikro pakeitimai, tiesiog iš idėjos ir neišeina Lego nieko sudėti. Bet vis tiek mes, žodžiu, ją nukovėm, atrodo, su tais guoliais. Aišku, va dabar va, surinksiu tą guolį pirmą, jį supresuosiu, pažiūrėsim, kaip ten viskas sukasi, bet šiaip išsimatavau tą guliavietę, viskas atrodo vienodai, ta prasme skiriasi tik tai, kad čia sienelė vat, yra plonesnė, nu reiškia didesnis diametras, o ten yra jinai storesnė ir diametras vidinis mažesnis. Pasižiūrėjau dar programoje, kažkaip man įtartinai pasirodė iš tišarnyrai. Jie kaip matom, nu tiesiog kasteris realiai sumažintas yra, tai logiškai mastant gal norėtųsi jį padidinti. Žiūrėjau tiesiog programai, kurios pusės ir, žodžiu, sumaišytos pusės. Nes jeigu uždėsi vieną pusę, tai gaunasi, kad tas išnešimas ne atgal, o į priekį gaunasi, tai padidėja kasteris. Žodžiu, reiks sukeisti pusėm. Sugrybavo kažkas.
linksmybės tęsiasi. Žodžiu, pridėta buvo suportai su apkabom, čia pusiau nusmiriuoti, nudažyti, bet jie yra neaušinamiem stabdžiam. Šita vieta yra siaura, reiškia. O diskai uždėti aušinami. Tai žodžiu, netink. Tada mėtosi kažkoks tai suporto su apkaba kitas vienas. Užmečiau, tai čia didesniem stabdžiam reikia didesnių diskų. Ir yra tik tai vienas. Ir čia, aišku, senas šotas kažkoks, kurį reiktų būt perrinkti. Nesuprasi, kaip čia kas rinko, ką galvojo, kaip komplektavo. Susiskambinom, susakėm, žodžiu, ten ieško kažką, kaip pasidaryt, ką ten norėjo, net patys nelabai žino, kiek suprantu. Žodžiu, galas. Tai čia, žodžiu, viskas dabar jau stojasi į vietas, bet galvoju, uždėsiu tik tai suportus. Tai žodžiu, apkabos uždėtos, bet nepriverštos. Rato guolis kliba. Ta prasme, uždėta, užkaiščiuota, uždėtas dangtelis, viskas zeba tipo, bet jisai nesuverštas, visiškai nepastatytas į vietą. Kaip čia ta prasme taip dirba? Faktas, kad dauguma, va, prašoma, martuko varžtas irgi neprisuktas. Aš nesuprantu, kaip taip surinkinėja mašina. Žodžiu. Oho, kokia ilga spiroklė. Įdomus čia reikalai, žodžiu, su koilais. Kažką čia netai padarė. Yra toks bairis, kad tiesiog nuleidė mašiną ant žemės ir amortikas susiskleidžia iki pat galo. Šitą vietą atsirėmė į viršų ir žodžiu, nors yra realiai sukelta iki galo beveik, tai kažkaip man atrodo, kad čia kažkas netaip surinkta yra. Nu ir mano pirminis sprendimas, tai kad šitas dalykas riegis, kur reguliuojasi aukštis, turi būti ši čia, tai atvirkščiai apversta, tai spiroklė irgi atvirkščiai apversta. Tai jeigu aš teisus, nu tai čia žodžiu, ablamuchai visiškai rinko vieną.
kuro sistemėlė baigta, mėtim čia reguliatorių, elektrinį šito slėgio matuoklį. Čia dar pajungim nuo vakumo tą reguliavimą slėgio irgi. Ir taip pat kai turba užpučia, kad irgi sukeltų didesnį kuro slėgį, kad kompensuotų kurą. Tai žodžiu, visi dalykai. Iš esmės tai galima bus bandyti užpilti kuro ir paleisti sirbliuką. Pažiūrėt, ar ten viskas su juo gerai, neaišku, ten lyg sakė buvo restauruotas tas sirbliukas kažkada. Tai galbūt jisai ten ir gyvas, bet matysim, žodžiu. Nuvežim dar trosą padaryt, kad pailgintų. Tai rytoj sakė, lyg tai padarys. Tada reiks žiūrėti su tuo interkuleriu, kur čia įdėt. Radiatorių šlangas irgi susidėliojom, viskas ok, susuksim tik tai hamutus. Paskui reiks sužiūrėti su dirželiais, bet generatorių įdėjom, tai viskas kaip ir ok. Ta pagalvė irgi priekinė tiko, atvežė pagaliau tinkamą kronšteiną. Čia dar gavom vamzdelį, kuris originaliai ėjo nuo priekio variklio iki galo į pečiuką. Tai tą vamzdelį dar reiks įmest. Čia dar trūksta pūslės vakumo stabdžių dalyko viso to, kurio eina vamzdelis, irgi žiūrėsim, kur čia pajungti. Nes aš žiūriu, kad čia dabar šitas vakumas, tai turbūt eina į wastegate'ą, kad reguliuotų slėgį. Nes kažkaip ir storis toksai ir šiaip reikia kažkur tai paimti. O šitas yra užglušintas, nežinau kodėl užglušintas, kaip čia originaliai buvo į pūslę stabdžių eina iš kur. Bet aš neradau, kad čia dar kažkur būtų didesni tokie kažkokie portai. Tai tiesiog manau, kad šitą atkimšim ir pajungsim stabdžių pūslę. Nebent aš kažkur esu, čia kažkur yra pakavotas dar portas. Bet lyg tai, kad nėra. Aišku, pirmiau reiks gauti tą vamzdelį pūslės su atbuliniu vožtuvėliu integruotu. Na ir žodžiu, čia visai netoli yra kūrimo. Na, aišku, reikia visą pravotkę ir kompą sudėti, bet čia daktaro reikalas. Bet turiu galvoj, kas iš mano pusės. Stabdžius dar reiks išvedžiuoti vamzdelius, bet viskas jau vietose. Oi, va, gerai, kad prisiminiau, reikia žarneles visas nupirkti prie suportų ten. Taip, tai tas žarneles, tada atsivesim visus vamzdelius visur. Nu vat, viskas atrodo, sustabdžiu su rankinė, su kuro, viskas padaryta. Tai pilsim kelis litriukus į baką, pažiūrėt, kaip čia ta sistema ar sandari yra kuro. Dėl stabdžių, tai ten reikia dar prie pagrindinio cilindro jėgos reguliatorių, žodžiu, įdėti galiniam stabdžiam. Originaliai čia buvo, bet šitos kažkur dingia visos detalės ir jau nieko šis nėra, tai tikrai bus paprasčiau tiesiog uždėti nuo vamzdelio ten, nu, tas kitokio tipo, kur yra. Čia dešiniai pusėje šiek tiek reikėjo kitokią žarnelį įdėti ir šis atvirtinimas žarnelis, nes originaliai tai aš kiek suprantu, ėjo žarnelį iš čia į reguliatorių, nu, aš taip spėjau, nes čia kitaip nelabai logiška. Ir paskui ten skirstės į tos ratus, o dabar mes padarėm tiesiog, kad iš karto eitų, susijungtų jie čia ir eitų jau iš karto iš cilindro tiesiai, nu, tiksliau už to reguliatoriaus, kuris bus priekyje. Tai čia biškį už tai reikėjo perdaryti, tiesiog čia skylę padarėm. Ir įvarėm ilgesnę biškį žurnelę, tai čia viskas liuks. Rankinio trasai, tai principė tokį, kokį priklauso įsidėjo, tik tai, kad čia suportai netokį bus turbūt kažkas šiek su jais netaip kitaip, nes truputį per trumpas trasas. Tai tiesiog vietoj to, kad per šitą skylę kaip originaliai padarytą trasą einantį, tai padarėm biškį aukščiau, kadangi, nu, tiesiog jo šarvas per trumpas yra. Tai galima, aišku, gaminti tuos trasus ten iš kažkokių kitokių ir panašiai. Bet čia yra tiesiog gatavas gabalas, veiks puikiai ir žodžiu, nu, esmė, kad viskas veikia liuks. Paėmėm tokį vat reguliatorių čia iš Fiat Punto gal netgi toksai, na žodžiu, esmė, kad galinių stabdžių reguliatorius paprastas ten, nes šito jaudeliai buvo, kur galėjo našies ten, žodžiu, ten viskas išmėtyta, tai reikia kažką kitą įdėti. Tai tiesiog šitą įmesim ir bus matyti, kaip čia balansas, bet manau, kad nebus blogai. Jeigu bus blogai, bus galima pakeisti arba pamodinti, nes čia nusėjima kamštukas ir jis išsardo. Ten galima kokią įvaržą padidinti, sumažinti. Esmė, kad visai neblogas variantas biudžetinis toksai vat, galinių stabdžių reguliatorius. Jeigu kam netyčia reiktų, tai va čia kodas. Vėra, matau,
Antrą kartą variantai leidžiu kuro siurbliukus. Tai vėl užsakym naują, pakeisim ir bus viskas ok, bet jaučiu jau naudoto šito siurblio niekad nedėsiu. Taigi siautėjams ant irkulį ir vamsdynų čia taip nelabai dėkingai yra vietos pats jį, nes čia žodžio audelį viskas į priekį sustumta, per galą varytos vamsdžius irgi nesąmonė, nu žodžio. Tai toks biškai gaunasi išsikišimo variantas, aišku iš viršaus žiūrint nelabai čia matysis. Ir čia biškai pritrūkom silikonų, kad galėtumėm ten iki nuo galo, nu reiškia nuo ten viršaus turi čia ateiti. Iš turbinos čia vat per interkulerį, tada prasiaušina ir eina čia vat jau storas vamzdukas į įsirbimą, tai irgi įsirbimo. Dar užsidės čia vat toks dalykas, kad į viršų, reiškia, eis į drosilinę sklendę. Tai irgi kol kas nieks neaišku, nes neturim tų silikonų. Čia supranti, dabar jau po biškį pradedu gaudytis kaip aliumą virint. Čia tik aišku, kadangi viskas prie pat, tai biškį pašlifavau čia toje vietoje dar siūlę, bet praktiškai niekur daugiau nieko nešlifavau ir nereikėjo šašų pjaustyti ir panašiai ten. Visai savim džiaugiuosi, nors čia aišku tikrai nestebuklas, bet kaip man tai čia yra super. Audeliai labai priartėjo prie finišo, tai čia visokių dalykų mes padarėm. Interkulerio vamzdynas, viskas pilnai sujungta, prisukta, suveršta, žodžiu, ready to go. Įsirbimas irgi čia vat, oro filtras, viskas stovi vietose. Alsuoklį padarėm, alsuoklį per kečkeną, nu, kaip originali sistema, tik tai, kad per kečkeną reiškia, nes jau tokių kvapų ten salone. Bet pagaus kažkokį tai ten žodžiu tepalą einantį ir kadangi nebus čia kažkokio labai daug būsto, nekels ten stokinis tas variklis, tai viskas čia okay yra, kad nueina į siurbimą, reiškia tarp filtro ir turbinos. Tų garų čia žodžiu nebus kosmoso ir viskas čia bus gerai. Tada apačioje dar kraniukas yra, kad galima bus išleisti visą brudą. Na ir dar pastatėm tepalą aušintuvą. Viskas vietoje, reikia tik tai šlangas pagaminti. Tai susimatuosim žodžiu kokio ilgio ir reiks nuvaryti iki hidroskandų. Čia dar taip pat visokius tokius aštrius kampukus reiks nuimti, uždailinti šiek tiek, kad nebūtų belė tokių kažkokių negražumų. Dar plisnį laidą reikia išsispręsti, ten turi sait per lonžeroną, ten kiaurai, bet tas laidas kažkoks per trumpas lygtai ten. Nu esmė, kad ten reikia išspręsti tą klausimą dar. Susimetu tepalo aušintuvo žarnos naujos. Na ir viskas, audeliai pabaigta, viskas tepalo aušintuvai, pliusiniai laidai, viskas išspręsta čia, pravesta, dar radau generatoriaus laidą, originalų, irgi pajungėm viską čia supranti. Na ir galima bus atiduot daktarui ir toliau kitiem, nežinau kokia čia saka bus. Deja, dažniausiai neišgirstu kaip čia dirba šitie bolidai visi, bet nieko, sumetėm ratukus. Į vietą dar viską. Šiaip tokie biški ratai kaip ratai, bet šitai mašinai su tokiais ratais 15 reiktų aukštesnių padangų pagal viską, nes čia taip biški per maži. Nebent nori kokį, nežinau, ten baisų dropą daryti.
Gražiai tvarkingai čia įsikomponavo tas tepalo rodikas. Ten aušinimo žarna dar reikėjo, tokį vamzduką, nu iš esmės iš dviejų vieną padariau, nes čia tiesiog reikėjo kampus taikaus, tai ten iš E30 šlangą kažkokią turėjau. Tokie dalykai, tai gal kažkada pamatysim, mes ją darau, gal ir nepamatysim. Įdomu iš tikrųjų, ką čia įsuks, aišku, čia nieko stebuklingo neįsuks, nes pats setupas nėra tas, kur čia spaust kilovačius. Tiesiog čia setupas yra, kad jinai veiktų, važiuotų tvarkingai, ekonomiškai, nu, kita prasme, kiek įmanoma, kad ten nebūtų bairių jokių ten krabinių įpurškimų tų durnų ten senų ir panašiai, kad viskas gan šiuolaikiškai tvarkingai veiktų. Tai va čia toks setupas ir smagiai važiuotų. Tai tu mano sėkmingai čia viskas vyks. Tai tiek.